Labai visiems. Esame Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos valstybingumo erdvėje. Ilgai galvojame, kokią vietą pasirinkti. Erdvių čia yra daug ir galimybių yra tikrai įvairių, bet būtent valstybingumo erdvė matyt bus geriausiai susijusi su pokalbio tema. Ir mes kartu šioje erdvėje su Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos direktorium, profesorium Renaldu Gudausku. Labdien. Labdien. Na, pirmiausiai norėčiau pasveikinti Jūs. Ne tik todėl, kad čia mes esame valstybingumo erdvėje, tai kiekvieną kartą, kai atsiduri, tai yra šventė, bet ir tai, kad tapote knygnešiu, tiesa, naujojų knygnešiu, tokių skaitmenizuotų. Tačiau tai garbingas apdovanojimas ir ne proginis, o jau tradicinis, 5 metus yra apdovanojamas įvairios struktūros, organizacijos, firmos ir atskiri asmenys, įvairios nominacijos ir vat Jūs esate 2018 metų naujasis knygnešys. Kaip dabar jaučiatės? Taip ir jaučiuosi. Na, jaučiuosi adekvačiai. Aš manau, kad tas titulas ar įvertinimas atėjo kažkaip netikėtai, bet na, mane įtikino, kad kažką esu padaręs informacinis visuomenės plėtros srityje. Nebūtina tai įvertinti kažkaip šitais skambiais titulais, bet smagu, kad informacinis visuomenės plėtros komitetas ir kitos struktūros atkreipė dėmesį, kad biblioteka vykdo labai svarbius projektus informacinis visuomenės plėtros srityje, kad biblioteka transformuojasi ir prisiderina prie tų poreikių, kurie labai svarbus šiuolaikiniai visuomeniai, valstybės konkurenciniam pranašumui ir kad mes realizuojame didžiulio masto projektus, vien tik šiuo metu realizuojame už 23 milijonus eurų informacinės visuomenės plėtros projektų. Ką tai reiškia? Tai aš nesusireikšminu, o tiesiog sakau, kad mano asmenyje buvo pagerbta visa institucija. Šiaip knygnešyba apskritai kaip fenomenas labai įdomus. Matyt, kur nors už Lietuvos ribų, kaip prabylė apie tokį reiškinį, žmonės suklūsta, ką reiškia nešti knygas. Apskritai šiuo atveju sutampa ir ekonominė nauda, interesas, nes, kaip žinia, kontrabandinis elementas ten irgi buvo, ir kultūrinė rezistencinė veikla, kultūrinis gebėjimas tą kultūros veiklą vystant skleisti knygas ir supažindinti su ta kultūra, be kurios mes būtume tuos 40 metus nugesę. Tai va, tas naujos epochos skaitmeninis knygnešys yra irgi labai panašus, taip sakant, labai panašią funkciją atliekantis žmogus. Jis stengiasi ir įvertinti tą naują situaciją, naujus iššūkius ir tuo pačiu remtis tradicinėmis vertybėmis, toms kultūrinėmis, taip sakant, aplinkybėmis. Labai pritariu, čia vykęs įvardinimas, nes nedingo ir klasikinėje prasmės dimensija ir kartu pajungti visi tie naujai technologiniai dalykai, kuris sustiprina prasmės skleidimą ar visą kitą. Čia aš valstybingumo erdvę neatsitiktinai paminėjau, nes visai neseniai pakliuvo man į rankas pranešimas, kad jungtinių tautų skaičiuojamas elektroninės valdžios išplėtojimo indeksas ir Lietuva pagal jį yra 40 vietoje, lyginant su 16 metais nukritusi 17 pozicijų žemyn. Iš tikrųjų, tai turbūt rodo, tai yra simptominis tam tikras dalykas, rodo tam tikrą tendenciją. Galimas dalykas, mes nekrentam, bet mus aplenkia. Bet tai, kad mus aplenkia, yra nemažiau turbūt nemalonus dalykas. Ir irgi simptomai. Jeigu tu vietoj tu krenti konkurencinės varžybos, yra tai. Ir vat Estija tradiciškai jau lenkianti įvairiose srityse, čia irgi mus lenkia. Kaip galim būtų vertinti šitą situaciją? Čia grėsmingas yra ženklas. Tai yra blogas ženklas, vienareikšmiškai. Nors aš galiu pasakyti, kad mes dar patenkame, net ir pagal šitą pablogėjusią poziciją, mes dar patenkame į tų valstybių erdvę, kurios yra elektroninės valdžios kontekste aukštai išvystytos ten. Tas indeksas, mes ant ribos esame. Apskritai ten buvo vertinama 193 valstybės, mes esam tokiu pakankamai garbingu 40 vietoj, tačiau tendencija per 2 metus, atsidūrti 17 pozicijų žemiau yra labai negatyvi.
Kita vertus, ten dar buvo dar vienas indeksas pagal dalyvavimo elektroninės valdžios. Jo, e-dalyvavimo indeksas. E-dalyvavimo indeksas, tai jis labai svarbus ir tokioms institucijoms kaip mūsų biblioteka, tarkim, ten piliečių įtraukimas į informacinės visuomenės plėtrą. Tai čia rodiklis yra dar bjauresnis. Mes atsidūrėme 51 vietoje, nors prieš 2 metus buvom 17 vietoje. Kritimas, jeigu tai kritimu vadinsim, na, sąlyginis kritimas, ne, pokytis, tai 33 pozicijos. Žodžiu, visose srityse mūsų situacija pasauliniame kontekste pablogėjo. Tai galėtume pagalvoti ir pasvarstyti, kodėl taip atsitiko, nes mes žinome, teko būti daugelį informacinės visuomenės projektų pozicijų per savo gyvenimą ir buvo galima prognozuoti šitą rezultatų pablogėjimą prieš keletą metų valstybės kontrolės savo išvadose, labai tokiuose stipriuose išvadose. Tai va, aš turiu du prieš akis. Kaip tik tuo metu, kai prasidėjo naujųjų knygnešių era, kai jau buvo pradėta dalintas nominacijos, va staiga audito rezultatai valstybės informacinių išteklių valdymo srityje ir matosi, kad į klausimą ar tinkamai pasirengta valstybės informacinių išteklių valdymui, vienareikšmiškas atsakymas tikrai neužtikrintas. Nei nuoseklus valstybės informacinių išteklių politikos formavimas, jie valdomi neveiksmingai ir nėra išteklių darnaus valdymo sąlygų. Kitaip tariant, jau prieš 6 metus buvo diagnostika ir mes dabar matom rezultatus. Tai klausimas, ar yra galimybių dabar kažkaip suvaldyti procesą? Jis jau yra kiek pasistumęs. Čia kaip tose vadybos vadovėliuose rašo, reikia tiek pat įdėti pastangų ir laiko, norint sugrįžti prie esamos situacijos. Tai vėl laiko nebėra, jis jau praėjo. Tai vat ką dabar daryti? Mums reikia kažkokių tai tada ekstra projektų ir matyti, kad tie nacionalinės reikšmės projektai, kuriuos vykdo dabar nacionalinė biblioteka, galėtų prisidėti, prie viso tai, šito proceso. Tai šitas klausimas yra tiksliai užduotas laiku ir vietoje. Ką dar galima padaryti šitoje situacijoje, nes nėra katastrofiška, bet jinai yra prasta. Tai vis tik tai aš prisimniau vieną iš projektų, kurį teko koordinuoti, vadovauti su Pasaulio banku dirbant, kada Lietuva buvo vertinama žinių ekonomikos kontekste. Visas Lietuvos, na, kaip pasakyti, visos Lietuvos rytys buvo vertinamos pagal tai, kiek ten jas integruotas informacinės technologijos. Tai buvo tokia struktūra, kuri yra universali. Ji susideda iš 4 dalių. Tai su pirma, įstatyminė aplinka informacinės visuomenės plėtros, toliau institucinė aplinka, toliau eina infrastruktūra, trečias jau dėmuo. Ir ketvirtas, tai inovacijos, ne tik technologinės, bet ir socialinės inovacijos ir panašiai. Tai didžiosios bėdos prasideda dėl to, kad mes šiai dienai, apart to, kad mes turime daug visokių strategijų ir jau tai tapo tam tikra bėda, mes neturime nuoseklios valstybės informacinės visuomenės plėtros politikos. Kas tai yra politika? Tai bendrų principų ir nuostatų visuma numatytam tikslui pasiekti, toliau turi būti suderinti visi šitie dalykai ir panašiai. Ir tai turi būti atitinkamose įstatymuose įtvirtinta. Prieš kurį laiką vyriausybė jau praėjusiu bandė daryti tam tikrus judesius, šioje srityje jie neįvyko. Antras momentas yra institucinė aplinka. Tai čia mes turime labai negerą situaciją. Nes fragmentacija, bent 4 ministerijos, aš kiek jų atsiminsiu, tiek ir vardinsiu dabar, tai susiekimo ministerija, vidaus reikalų ministerija, teisingumo ministerija, ūkio ministerija plėtoja informacinę visuomenę ir jos dirba savo misijos ribose gana gerai. Tačiau yra tokia sąvoka kaip saveikumas ir yra toks reiškinys kaip skaitmeninis kompleksiškumas. Tai skaitmeninį kompleksiškumą reikia valdyti sistemiškai, o ne iš atskirų tokių valdymo taškų. Tai ir dar vienas komentaras galėtų būti. Trečia dimensija – informacinė infrastruktūra. Tai viskas, ką Lietuva šiai dienai daro, tai aš tai vadinu technologiniu determinizmu. Daugiausia dirbama būtent tame, kas aiškiausia, tariamai aiškiausia, tai yra apgaulingas aiškumas. Nes, viešieji pirkimai,
tam tikras Europos struktūrinių fondų dėmesys, investiciniai projektai ir mes dedame infrastruktūrą, finansinius resursus, mes turime tam tikrus efektus, kurie labai greitai pasensto laike. Jūs žinote, koks, tarkim, didžiųjų duomenų arba dirbtinio intelekto ekspertų laiko ruožas laikomas ilgalaikio planavimo ruožu, vadinkim tai. Ilgalaikio? Ilgalaikio. Tai gal metai? Jūs labai tikslus, nes matyt, domėjotės šitais klausimais. Kas Lietuvoje yra ilgalaikis planavimas? Mes girdime 2030 strategijas, 2020, taip toliau. Per visą tą laiką pasaulyje viskas apsiverčia kelis kartus, keičiasi metai. Ir tada, kada įstatyminė aplinka nespėja, kada institucinė aplinka nepasiruošusi, tada mes turime bjaurius efektus. Mes kalbėjom apie 12 metų valstybės kontrolės išvadas, o mes dabar turime šių metų situaciją. Informacinės visuomenės plėtros programa neteko 50 galimybės realizuoti projektus už 55 milijonus eurų, vadinkim taip, prieš šitos 4 metus, kadangi institucinė parengtis buvo nepakankama, projektų parengimas užtrunka 3-4 metus ir na, žmonės, institucijos tiesiog nespėja. Tai yra... Bet galima sakyti, kad atsilieka įstatyminė bazė, atsilieka visi šitie biurokratiniai reikalai ir jie po to neleidžia plėtrai. Tai net jeigu atskira institucija dirba gerai savo misijos ribose, tos misijos nesusisiekia, nesusijungia kažkaip ir nesikoreliuoja galutinio tikslo siekimo kryptyje. Ir tada mes turime tai, ką turime. Turime netokius rezultatus. Bet tada akmenėlis jūsų daržą. Jūsgi esate tarptų ekspertų, kurie užėmė aukščiausias pozicijas šitoje srityje. Tai vadinasi, jūsų irgi atsakomybė, kodėl mes esame būtent tokioje situacijoje. Aš suprantu, yra biurokratiniai įvairūs stabdžiai, tačiau ekspertinis lygmuo labai svarbus ir matyt pasaulinių lygmenių, juk esate nekartą dalyvavęs pasaulinio lygio konferencijose, simpoziumuose. Ten irgi svarstami tie dalykai, kiti galbūt kitaip sprendžia tos klausimus, kurie nebijot neiškyla. Ir kitom šalims. Tai akmenėlis pagautas. Iš tikrųjų, aš esu, na, priminti keletą pozicijų, Lietuvos atstovas UNESCO programoje informacija visiems ir ten Lietuva išrinkta į garbingą tokią valdymo struktūrą viso pasaulio mastu. Ką tai duoda, tai kitas klausimas, kiek mes tai sugebam panaudoti Lietuvoje, vėlgi niuansai. Dabar šiai dienai taip pat esu Europos mokslo fondo ekspertas, irgi žinių ekonomiką, informacinės technologijos ir Lietuvoje tai yra skaitmeninė taryba. Tai vėlgi atrodo visos įmanomos kortos yra tose rankos ir būtų galima, jeigu būtų priimtini kai kurie požiūriai, kurie parsivežti pastoviai dalyvaujant tarptautinėse formuose arba ekspertinėse komisijose ir visur kitur, jeigu jie būtų tinkamai išgirsti ir juos būtų kažkiek reaguojama. Aš nekalbu tik apie save. Daug yra žmonių, kurie gali būti laikomi ekspertais, nors ta sąvoka yra irgi kažkiek devalvuota. Kad tu taptum ekspertu, tai reikia įvykdyti masę reikalavimų ir kai mes gaunam iš kokios nors struktūros, kokio nors eksperto mintimis pagrįstą vertinimą, kuris gali būti kartais nuosprendis kažkokiam projektui. Tai man labai norėtųsi pasižiūrėti į to eksperto dalykinės kompetencijas, į jo sertifikatus ir visą kitą ir panašiai. Nes praktiškai vienas žmogus gali užstabdyti valstybiškai svarbų projektą, jeigu jam tai leidžia kažkokia tai sistemos atliekama misija. Tai... Bet kas yra svarbu, kad leidžia? Ir va šita situacija, na, tęsiasi jau metai iš metų. Yra galimybė, aš suprantu, tą viešųjų pirkimų ideologija šiuo atveju yra svarbi. Tai yra susijusi su pilietinė visuomenė, atvira visuomenė, gebėjimu pamatyti visiems, kas vyksta, kad sprendimai nebūtų priiminėjami už uždarų durų. Tačiau yra ir kita pusė, kada jūs sakot, va, vienas nedidelis subjektas taiga gali sustabdyti nacionalinės svarbos projektą. Ir tai yra pagal... Na, sustabdyti gal ne taip dramatiškai, bet pristabdyti. Taip, bet tas pristabdymas, kaip sakėte, kai ruožas yra metai arba ten keli metai ir po to viskas keičiasi, tai tas pristabdymas reiškia sustabdymas. Tai yra stafetė, be mums nepadarius kažkokių darbų mes negalime, be mūsų pasiektų rezultatų negali startuoti kitas gretutinis projektas ir panašiai. Jo lapie susijęs. Grandinė čia yra. Tai iš tikrųjų tai nėra gerai ir dar jau jeigu pradėjom kalbėti apie tas tokias blogybės. Lietuvoje įsigaliojus kažkokia šiai dienai
negatyvi tokia praktika. Iš principo reaguoti į, na, tarsi konkursuose dalyvaujančių firmų nusiskundimus yra logiška, yra natūralu ir reikalinga ir prasminga iki tam tikros ribos. Nes tai tapo savotišku verslu, bet kokia firmelė, kurioje gali būti 8 ar 10 žmonių. Aš gerbiu tos 80 genelių žmonių ir visą kitą, jeigu jie tokie. Bet jeigu nebūtinai tokie, jie vis tiek gali, duodami signalą per visas valdžios institucijas, pradedant prezidentūrą, žinoma, jis rašoma visiems. Ir tada tos mūsų autoritetingos institucijos tarsi tampa nebe sprendimo, o problemos eskalavimo dalimi. Ir šitoje vietoje galima paklaida. Aš galvoju, kad turi būti labai stiprus atsparumas tuose institucijose, kurios priima lemiamus sprendimus strateginių informacinės visuomenės projektų plėtros kontekste. Net jeigu kažkokie klaideliai vyksta, visi daro klaidas, tai operatyviai reikia tas klaidas kažkaip tai eliminuoti ir tas neatitiktis, na, nevadinti kažkokiais įstatymo pažeidimais. Įstatymai keičiasi. Jeigu mūsų projektai, tarkim, buvo pradėti ruošti prieš 3-4 metus investiciniai, žmonės jos derino su visomis atsakingomis institucijomis ir viešųjų pirkimų tarnyba taip pat su ja taip pat buvo konsultuojamas ir su centrinė projektų valdymo agentūra ir su ministerijomis ir visa kita ir panašiai. Ir po to, paraleliai pasikeitus kažkokiai statyminiai aplinkai, mes turime dilemą. Mes turime vykdyti projektą tokį, koks jis buvo patvirtintas aprobavimo procese. Naujos tvarkos, naujos nuostatos, naujos mados, galbūt net ne visai teisingos, jos verčia mus elgtis kitaip. Ir mes esame prastoje padėtyje, nes situacija tampa sunkiai. Senoviškai nebeįmanoma, todėl kad situacija taip nauja, o naujoviškai neįmanoma, nes patvirtinta sena tvarka. Tai va šitą tokį chaosą, sąžiningai dirbančios institucijos, aš nei vienos institucijos nekritikuoju. Bet tai čia, žinau, tokie pasakėčiai kažkada senais laikais buvo, kada kas ten gulbė, vėžys ir lydeka bandė patraukti vežimą iš vietos jam būdingų būdų. Vežimas stovėjo vietų. Bet atsirado pasakėčia kaip kultūrinis faktas. Tai aš džiaugiuosi, kad mes nekaltinimo lygmenyje kalbame, o tiesiog diskutuojame apie tas problemas, su kuriomis susiduria institucijos, didžiulės pastangas dedančios, kad būtų pasiekti valstybiškai reikšmingi rezultatai tuose srityse, kurios padeda užtikrinti Lietuvos konkurencinį pranašumą. Juolab situacija, kaip sakėte, nėra dramatiška, nesustoja, o pristabdomi dalykai. Juk čia kalba apie nacionalinius projektus, kur viešosios bibliotekos taigi gauna visai kokybiškai naujus instrumentus. Mesgi kalbame apie techninį aprūpinimą, kuris, kaip ir kiekvienas technologinis progresas, leidžia ir žmonėms būrentis regionuose ieškoti naujų bendravimo formų, galimybių, jie tiesiog įsitvirtina. Ir daug yra dalykų susijusių su technologinė plėtra. Čia ne pirmas tik per bibliotekas būtent eina šitas procesas, todėl svarbu. Ne pirmas yra... jeigu leisit šitoje vietoje, aš truputėlį dar irgi pertraukdamas jūsų mintį papildysiu. Tikrai mes neatsitiktinai šiai dienai valdome tokios masyvios apimties projektus ir susijusius su nacionaliniai projektai. Tai nėra tik bibliotekos reikalas. Tai yra nacionalinės informacinės infrastruktūros kūrimas, tai yra elektroninio informacijos turinio valdymo sistemų kūrimas, 28 institucijų projektas, kuriame dalyvauja ne tik bibliotekos, bet ir archyvai, muziejai, radijas ir televizija, universitetai ir panašiai, čia jau nacionalinis užmojis ir visi kiti dalykai. Tai mes turime tam patirtis ir turime puikius svertinimus. Vyko labai gerai pasaulio mastu įvertintas bibliotekos pažangai projektas, daugiausiai finansuojamas Bilo ir Melindos Geitsų fondo lėšomis ir taip pat Lietuvos vyriausybės lėšomis. Tai mes visame pasaulyje tenka tai sakyti, nes tai tiesa, buvome pripažįstomi kaip bene geriausiai realizuojant šitą projektą. O dirbo apie, nežinau, dabar galiu suklysti, daugiau nei 10 valstybių pasaulio mastu ir visą kitą. Ir kada ta patirtis tokia galinga sukaupta su geriausio lygio ekspertais dirbant ir realizuojant ir infrastruktūrinis, ir turinio, ir visuomenės įtraukimo projektus, ir turime, vėlgi, aš jau kartuoju tuos puikiausius atsiliepimus, tai
užstrikti kažkurioje nedidelėje duobėje, sąlyginai nedidelėje duobėje, dėl biurokratinių priežasčių, dėl kažkokio nesusikalbėjimo ar dėl to valstybės institucinio fragmentavimo konteksto. Tai kažkaip yra, tai valstybė neturėtų būti. Čia tada vis tiek optimistinė gaida norėtųsi pabaigti mūsų pokalbį, turint galvoje, kad instrumentai juk, kaip sakėte, yra. Yra, yra. Ir galimybės juos panaudoti irgi yra, tačiau kartais nepavyksta turbūt susieti visų tų instrumentų į vieną daiktą ir panaudoti jas efektyviai tam tikrų metų ir tam tikrų, taip sakant, aplinkybių atžvilgių. Na, nežinau, mes turėjom dabar prieš savaitę laiko tam tikrą nuosprendį šiokį tokį. Tai 23 milijonų projektų fone tas pristabdymas mūsų procesų, kurie verti 2 milijonų, tai aišku yra tam tikras gaišinimas. Mes turim galimybę apskusti tos sprendimus. Mes turime ir teisininkų bendruomenės palaikymą, ir tikrųjų informacinių technologijų ekspertų įvertinimą, ir turime stiprius kontrargumentus. Bet mums nepalikta galimybė laike tai daryti. Ir mes nenorime to daryti. Mes priimsime tą nuostatą, kurią mus įpareigoja realizuoti valstybės institucijos, nes priešingų atveju nukentės projektas. Bus dar vienas praradimas. Mums bus žymiai sunkiau realizuoti šitą projektą. Žymiai sunkiau. Bet mes susitvarkysime kaip ir visą laiką. Dėkui Jums už pokalbį. Dar kartą sveikinu su garbinga naujo knygnešio pozicija. Dabar jau galėsite visiškai legaliai jo kontrabandos būdu. Kai senais laikais buvo nešiojamos knygos, jau šito dabar jau nebeprireikia, dabar jau skaitmeniniam pasaulyje tos taisyklės pasikeitė, bet vis dėlto pozicija, jinai ir toliau išlieka labai reikšminga. Ačiū Jums uždėmesi, mes Nacionalinės bibliotekos valstybingumo erdvėje šnekėjome su Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos generaliniu direktorium, profesorium Renaldu Gudausku. Ačiū uždėmesi, iki.